Labas rytas visiems. Oras tobulas. Dviratukas nukrito, matau. Tikėkimės labai neišsismėliavo. Ir dabar vėjas tiesiai man į nugarą. O aš važiuosiu lygiai tą kryptim. Tai panašu, kad su vėjeliu šiandien pusim. Tai reikia apsitvarkyti savo dabartinį bardaką. Čia biškį apsimėtęs aš. Realiai visą laiką taip laikau savo daiktus. Čia krepšiai, tai didieji. O čia mažieji, kur daugiau elektronikos, tai jau būna vienam šone, o kur visokia daiktai, biški maisto, tai kitam šone. O čia visai prie savęs, tai kartais laptopą, kameras, kurių dabar čia nėra. Ai, GoPro kažkur čia valiojasi. Jo, tai pas mane būna taip maždaug. Ir visą laiką čia vanduo. Per šią naktį išgėriau 1 litrą. Visiškai. Užvalgiu daug dešros, tai labai druskų gavau ir traškino, tai pliumpinau ir pliumpinau. Ir šiaip, atrodo va taip geri važiuodamas, bet vakare, kai pradedi miegoti, tas pareina toksai troškulys per visą dieną, tai nors atrodo geri diena, bet naktį iš karto būna dar labiau paduoda, varai, tai kartais pasitaiko po litrą į per naktį įkali, taip pat toksai ištinsti. Sveiki visi, gerai, tvarkomės. Šiaip pagalvojau, vis tiek mano grandinė jau kiek 3-4 dienos neliesta, nevalyta, tai aš tam ir vežuosi VD. Plius dar jaučiu, čia galėjau biškį smėlio gauti, tai prapurkščio vis. Aišku, labai gerai grandinė su VD prapurkšti ir po to su skudurėliu išvalytai. Nu, realiai VD man tarnauja kaip tas chain cleaneris, bet jis yra 3 kart pigesnis. Tai. Šakams dar neatsibodo mane stebėti. Nes dabar, kadangi žiūri geras oras, ne dėl to, kad saulė pleškina, bet dėl to, kad vėjas nugarą. Tai laikau 26 kilus per valandą, o šiandien maršrutas tikrai 85 km. Tai žodžiu, viskas labai greitai juda. O aš dar nesumontavau video, tai pagalvau, reikia išnaudoti progą ir sustoti degaliniai su internetu, su rozetė ir sumontuoti greitai vlogelį, nes laiko kaip ir turiu. Dabar ieškau lokacijos, kur galėčiau tą padaryti. Tinkamiausios tai yra degalinės, kur yra staliukai su rozetėm. Tai dabar privažiavau Circle K ir pažiūrėsim, ar ten įmanoma tą padaryti. Gerai, radau dar tobulesnę vietą. Tai yra autobusų stotis su kėdutėm, su sėdynėm, su visu kame. Tai ir yra rozetės. Yra fucking awesome. Tai aš čia manau, kokią 1,5 valandos praleisiu. Pasikrausiu truputį drono baterijas ir pasikrausiu laptopą, kol krausiu ir tuo pačiu sumontuosiu video. Tai nešuos elektroniką. Tai va, per 1,5 valandos sumontavau vlogelį, dar per pusvalandį surendino. Tačiau yra kita bėda, ten atsitiko. Ten ant tiek prastas internetas, kad neįmanoma papostinti. Tai... Nu, važiuok fūrą, važiuok. Tai dabar važiuoju link Estijos, siena už 10 km. Ir kažkur ieškosiu kitoj degalinėj, kur bus geresnis internetas ir bandysim tada postinti. Nu gaila, greičiau gauti tą Suomiją, pasimsiu tą neribotą, tada ramiai galėsiu šerinti iš telefono. Žinoma, aš nežinau, koks ten bus, ant kiek kokybiškas internetas, tik žinau, kad jisai bus neribotas. testuojam Hesburgerį. Ten turėtų būti internetas, tik neaišku kokio gerumo. Man atrodo, ryšys geras, jei nutraukti kompą. Deja, niekas nevyksta. Ta prasme, čia nais turėtų rašyti kiek procentų, kiek laiko užtruks, dabar tik nulį kapsi. Visiškai nieko. Nieko gero. Vsio. Pasienis. Alko 1000 matau tolumoj. O kaip alko 1000, taip taisyklė pasienis. Ruožas. Nu, stabdys, nestabdys. Kai Latvijai važiavau, nestabdė nieko. Žiūrėsime kaip Estija. Šito keliu iš viso niekad nevažiavęs. Nors važiavau kartą. Estijai buvau 9 klasėje. Tai, žodžiu, dar vienas pasienis gerai kirstas, be nesklandumų, ir išsukau iš Via Baltikos. Atvažiavau iki realiai lygiai gretaus kelio Via Baltikai, ir čionais rodo, kad yra dviračių takas. Ir jisai tęsiasi 30 km, tai tas yra gerai ir galėsiu ramiai važiuoti 331. Ir be jokio triukšmo. Ir tikėtina, kad čia pravažiuos nemažai parduotuvėlių. Tai turėsiu progos nusipirkti kažkokį platonėlį, nes jų platonėlį baigėsi, liko tik šokoladas ir dar porą dešrų. Pirmin. O čia aš ir sustosiu trumpam. Va, kai klausė chebra dėl rakinimo dviračio, tai kai pažiūri į aplinką, pažiūri, kad tu esi Estijoje ir kad čia kažkoks vienas vyrukas tik pjauna žolę, tada supranti, kad tu gali nerakinti dviračio. Ta prasme, nu, savijauta tokia, nuojauta sako, kad viskas bus gerai. Aš taip orientuojuosi. Nusipirkau ledų, 33 centai. Gera kaina. Na, čia pigiausiai, buvo ir brangesnių. Bet neradau snikerių, primesti, nėra snikerių, nėra jokių batonėlių. Tai gaila, būčiau užsipirkęs. Reikia judėti po biškį toliau, suvalgau ledus. Gal kažkur rasiu internetą ir papostinsiu video. Bet tai oras, tai čia man taip nuskilo. Lafa, lafa. Saulutė šviečia, jokio debesėlio. Tobulo, tobulo. Čia dievulis, kaip žinodama, žinojo, kad aš birželio 1 išvažiuosiu. Blemba, nebūtų Estija. Suvalgau šitos ledus, važiuoju, važiuoju. Ir čia, ką žinau, už 200 metrų. Žiūriu, kažkoks apgriuvęs namas. Nu ką žinau, ten griuvėsina. Po to aš taip, what? What? Pamačiau ženklą. Žiūriu, internet. Aišku, Ramavoje neperskaičiau, bet internet, wifi, galvoju, what the fuck? Ir žodžiu, aš atvažiuoju, atvarau ir galvoju, nu gerai, čia rašo tipo free wifi, nu tipo wifi here. Galvoju, nu gerai, pačekinsim, pasižiūriu telefonę. Akurat, pagavo, ta prasme, pagavo internetą normalų. Su kompu irgi pasigavau, žiūriu, normaliai kelia. Va, liko 14 minučių. Ir video įkels. Taip apsidžiaugiau. Galvoju, nice, kažkur vidury miškų. Kažkokia karo mokykla čia nice. Ir internetą gaudo, padėjau laptopą, kur prie to taško, kur ir rašo, kad tipo Wi-Fi. Tai jėga, toksai kaip pirminį dienos checkpointas bus įgyvendintas. Ir minsim toliau. Fainai, fainai. Nebūtų Estija, nebūtų Estija. Man iš kairės Baltijos jūra, iš dešinės Via Baltika, o aš per viduriuką. Hey, hey. Hey. Vaisius taip noriu, kur vaisiai, buvo vaisiai. O, nice, nice. Gerai, man reikės ir šitų daikčių į kelionę. Nes žinot, ką šiandien valgiau? Pusę batonėlio mažiuko snikerio, tai 25 gramai. Tada aš išvažiavau ir atsiminiau, kad aš nieko nevalgiau. Tada pamontavau video, suvalgiau, nusipirkęs vieną hotdogą ir Sprite'o buteliuką ir suvalgiau biškį riešutų porą saldų. Viskas, šiandien tiek tai ar ledų porcija, nu kaip ir nieko. Dadam, tai nusipirkau jogurčiuką, valgysiu, gersiu su meduoliais, sausainiukais ir bandelėm. Nežinau, kiek tilps. Ir čia truputį į ateitį. Žiauriai norėjau vaisių, tai vakare ant kranto suvalgysiu vieną obuolį ir vieną apelsiną ir gal dabar dar vieną obuolį. Žodžiu, tokia anglių užkrova. Jo. Ir čia nenustebkite, ta prasme, aš tai beveik visada valgau kelionėse. Nu gerai, kartais nusiperku prūdėtos varškės, jeigu randu. Bet dar bananų kartais, jo, kaip irgi išeina. Bet šiaip pagrindė, va, čia mano atostogas, aš tai va valgau. Man iš jų užtenka energijos. Kai neužtenka kažką, jau karštą nusiperku. Nes šiaip nublemba, kolonkėse pirkti yra brangu. Nepigu. Apskritai nepigu. Šlomštas nėra pigu. Bet kai važiuoju dviračiu tiek kilometrų, labai norisi to šlamšto, norisi greitos energijos. Tai don apetito. Einam basom. Vienintelis būdas. Bet čia kaip jūra užlieja, eina savo. Didžiulį plotai. O vaikai žaidžia. Gerai. Pažiūrim realias situacijas, kur galima pernakvoti. Nes visgi čia yra mano nakvynės vieta. Eik, visokia fainai žolytė. Žolytė prie jūros, kuris taip matėt. Tikrai ne Lietuvoj. Vaikai atliekia. Jiems tai Dzinta bala. O man tai jau reikės dviratuką pasikelt, kad nesusmigti. Ten šaika žaidžia. Bet malačiai pasikėlė dviračius. Ei, tu tai seniai nenuversk mano dviračių. Manau, du variantai yra arba prie šitų supinių, arba prie tų supinių. Nes jeigu jau ten supinės su soliukais, tai vadinamas tikrai neužlėja vanduo. Kitur biškai bijau rizikuoti statyti. Neaišku, čia pakyla vanduo, nepakyla. Bet visi labiau eina čia, tai gal tada aš čia pasistatysiu. Arba jeigu prisimenat Nemuno laikos, tai galima ir statyti ant šitos salelės. Tik nežinau, kas bus naktį. pasistačiau palapinę, susidėjau visus daiktus ir taip galvoju, taip gerai, kad tokie ilgi vakarai. Reikia, nesibaiminti, kad saulė nusileis ir čia reikia skubėti, nes dabar dar turiu, manau, apie 1,5 valandos saulės ir dar gan aukštai. Tai dabar varau, manau, išsiskalbsiu visus rūbus, o jų tikrai yra, o šita visa krūva. Įsiskalbsiu, pats išsimaudysiu ir tada jau bus galima gerti sprituką, zetuką. Nusipirkau skardinę. Bliau, visus pinigus ištaškysiu ant spraitą. Paurą kainuoja. Kaip jūs ten laikotės? Kaune, Lietuvoj, nežinau, užsienį.